Balarama LT, šiandien svečiuojasi vienkėmėje pas Petrą ir Liną. Čia mes pamatėme tai, ko niekur kitur Lietuvoje nerasi. Petras jodinėja ant jaučio. Pasirodo, už to slypi ne tik smagi pramoga, bet ir gilus motyvai. Kviečiame ir jūs susipažinti su šiais jaučiais bei jų šeimininkų pasaulėžiūra. O tai ten jaučiau? Balai, bėk, balai, bėk. Jam patinka, taip, kai juos kinko ir tampo po laukus. Nu, jeigu tvarkingai viską dirbi, tai patinka. Bėk. O tai kodėl jam patinka, nesmagiau jam sėdėti ir žolę valgyti? Aišku, jam labiau patiktų nieko neveikti. Bėk, balai, bėk. Tai jūs kankinat gyvūnus, reiškia? Nu tai koks kankinimas, kas geriau, ar jam perpjot gerklę ir suvalgyti, ar leist gyventi ir naudot tam, ką mes ir sukurtas gamtos, ar ne dievų. Tai sukurtas gamtos dievo valgyt žolę, o jūs kinkot čia ir... Ir tampot palaukus. Tai va, kad viskas turi savo paskirtį. Ir jaučių paskirtis dirbti žemėje. Ir tą sužinot galima tik tai iš šventraščių. Jeigu mes rėmėm į savo protų, tai jo tada galima prigalvot, kad čia gyvūnų kankinimas, bet... Bėk, balai, bėk. Bet iš tikrųjų norint kažką tai suprasti, kas čia šitam pasaulyje įvyksta, kas... Ką reiškia, tai reikia kreiptis į autoritetingus šaltinius, tai yra į šventraščius. Tai vieni tokie iš autoritetingiausių šventraščių, tai būtų vedų raštai. Patys seniausi raštai, patys išsamiausi ir va ten tos žinios yra išlikę, kad visas žemės ūkis turi būti pastatytas ant karvių globos. Balai, bėk. Karvė yra kaip motina, kuri duoda pieną ir žmogų maitina pienu, o jautis išdirba žemę ir žmogų maitina duoda. Ir kokia gaunasi natūrali ekonomika. Tai jūs čia su jaučiais arėt žemę ir auginat maistui? Taip, panėm. Grūdus auginam, daržovės. Turistus vėžinam, labai patinka žmonėm. Visi tai pamato, sako, kad labai gražu. O jūs mylit savo jaučius? Stengiuosi, mokymuosi. O jaučiai jūs myli? Nu tai kiek aš juos myliu, tiek jie mane myli. Aišku, kai pradėjau šios įdirbti, pamačiau, kad reikia čia jums mėgis, reikia kantrybės, labai daug su gyvuliais. O ką tai jūs pačius išmoko? Tai va, kad... Tas pirmas toksai pastebėjimas, kad gyvulys jisai yra gyvas ir kad su juo bendraujant reikia to gyvumo, sąmoningumo, dėmesingumo. O su mašina viso to nereikia ten. Ne jokių santykių, mašina yra mašina. O su gyvuliu reikia elgtis kaip su asmenybė. Vien tik tai bendraujant su gyvuliu. Norint su juo harmoningai dirbti, reikia su juo draugiškai sutartų, tam reikia gerų charakterių savybių, tai netgi charakterį gerina darbą su gyvuliais. Nežinau, kiek jėsus, bet skaičiau internete, tai tenai Ukrainoje rašė, kad jaučiai neprisileisdavo girtų savo šeimininkų, badydavo. O traktorius prisileidžia? Dažniausiai traktoristai ir gerdavo kolūkų laikais. O tai šitas darbas su gyvuliais reikalauja daug darbo, ne paprasčiau būtų sėdėti prie kompo mieste su visom gerom sąlygom. Taip, mano idėja, kad prisidėti prie to kilnaus tikslo, kad gyvulius panaudot pagal paskirtį ir kad juos globoti iki natūralios mirties, kad jų nežudyti. Nes visa šiuolaikinė ekonomika, galima pasakyti, kad yra kaip skerdiklų ekonomika, nes visas žemės ūkis, visa pienininkystė,
žudomus karvės ir visas žemės ūkis, visi grūdai irgi viskas auginama traktoriais, jau kadangi traktoriais auginama, tai jau tai yra nereikalingas ir jisai žudomas ir viskas sutepta krauju, ir pienas, ir daržovės, ir grūdai. Tokia padėtis. O aš noriu viskai kitaip gyventi, kad nebūtų tos agresijos pasaulyje. Tai todėl ir pradėjau tokį darbą. O jeigu dirbti tuo, ką Dievas davė su jaučiais, tą galima daryti visam pasaulyje, ir Afrikoje, ir Australijoje, ir Europoje, ir Amerikoje, ir tada būtų lygybė. Visur yra žemės, visur yra žolės, visur galima užsiaugyti maisto ir gyventi. Bet su traktorium lengviau, mažiau darbo? Taip tik tai atrodo, nes kiek kainuoja tas traktoriaus pagaminimas, kiek kainuoja išgauti naftą, kiek kainuoja transportuoti naftą. O gyvulys, pavyzdžiui, jautysis gamta, galima sakyti, uždyką duoda. Gyvuliai natūraliai dauginasi, nereikia jokių gamyklų, nereikia gaminti nieko. Tik tai palaukti kelis metus užauga, išsimokini ir dirbi. Kuras irgi va, uždyką gamta viską duoda. Mažiau darbo, ne? Žmogui nereikia tiek įdėti pastangų. Vienu žodžiu, šiuolaikinė ekonomika tai tokia tik tai iliuzija sukurta, kad tipo viskas greičiau, patogiau, bet realiai tai žmonė gyvena į skolą. Ir pavyzdžiui, kad ir Lietuva, kaip ir visos kitos pasaulio šalys irgi grimsta į skolos liūną. Skaitliukas sukas ir kiekvieną dieną ta skola didėja. O va natūraliai ūkininkant, naudojant tą, ką va Dievas davė, galima gyventi autonomiškai, savarankiškai ir būti nepriklausomai nuo visų tų dirbtinų energijos šaltinių. Tai geriau dirbti su traktoriumi, geriau dirbti su jaučiu, einant paskolos traktoriui. Tai aišku, kad geriau. Įdomu, vienas kanalis lieka stresuoja, o balansė, jeigu vienas lieka, nestresuoja. Labai skirtingi charakteriai. Kokia dar nauda iš tų karvių žmogui? Tai va, tas toksai natūralus gyvas gyvenimas. Neskubėjimų labai mokina, nes jaučiu jau paskubėti, nepaskubėsi. Niekaip. Kas čia per veislė šito jaučiu? Čia yra Lietuvos baltnugarių veislė. Yra dvi seniausios genofondinės veislės. Lietuvos šeimė ir Lietuvos baltnugariai. Tai čia va, šitas yra baltnugarių veislės. Jis yra parvežtas iš gyvulininkystės instituto Baisogalos. O kodėl jis toks didelis, tas jautis? Todėl, kad normaliai užaugęs jautis. Kadangi dabar jis visus jaučius augina mėsai, tai pusantrų metų, dviejų ir papjauna, ir niekas nemato užaugusio jaučių. O dabar jis šitiem jaučiam yra 6 metų. Kiek jis sveria? Nu, šitas kokia tona sveria. Nu, kartais bando ir mane įkinkį čia padėti, va. Išmokė komandų, kaip jaučiai eina, tai pavyzdžiui, kai ar į žemę, su plūgu vienas veda jauti, o kitas turi laikyti plūgą. Vyras jau turi laikyti, tai mane kartais duodavo pavedžiot, bet man kažkaip ne taip jau gerai sekėsi. Tai susiranda ką nors kaip. Bet anksčiau tai Lietuvoj su arkliais jau ardavo žemę. Žiūrint, kada tas anksčiau, jeigu pasižiūrėti toje, tai tik tai 19 amžiui su arkliais išstumė jauti iš žemės ūkių. Europoje viskai anksčiau, o Lietuvoje tai va tik tai 19 amžiai. O tai anksčiau jaučiai sardavo? Taip, tai jautis buvo pagrindinis žemės ūkio gyvulys. Dar pas mus kaime yra vienas žmogus, kuris vaikystėje matė, kaip su jaučiais kažkoks senolis žemė arė.